dabar jau mokote groti paprastus akordus. Ir kaip matėte, mes prispaudžiam akorduose dažniausiai 3 stygas. Ir dar kažkiek 3 stygos yra neprispaustos. Reiškia, akordai naudojama tiek prispaustas stygas, tiek neprispaustas. Bet dabar atėjo laikas, kada mes turėsime groti akordus ir turėsime prispausti visas 6 stygas. Iškyla klausimas, jeigu pirštus pas mus 4, o stygo 6, tai kaip 4 pirštais prispausti 6 stygas? Manau, jau susigaudėte, kad tai yra daroma gana nesudėtingai iš pirmo žvilgsnio. Su vienu pirštu prispaudžiam kelias stygas. Galima 2, galima 3, galima 4, galima 5, galima visas 6. Tai toks būdas, kada su vienu pirštu prispaudžiamus kelios stygos, vadinasi barė. Jis nėra lengvas, nes paprastai mes grojam su vienu pirštu vieną stygą, o dabar staiga reikia prispaus 2 arba visas 6. Tai įsivaizduokit, kad jūs pakeldavot svarstį kokių 5 kg ir staiga jums reikia 6 kart daugiau 30. Ne? Tai tam reikės truputį pasitreniruoti, pasilavinti. Ir kada bus kalbama apie barė akordus, jūs gausite pratimus, kurie padės jums sustiprinti pirštą, kad su vienu pirštu galėsite prispausti kelias stygas. Ir iš tikrųjų tai yra lūžio taškas besimokant. Paprastai, kada jau sugebama sugroti barė akordus, tada jau su gitara geriau, blogiau bus žmogus groja visą gyvenimą. Nes jis norėdamas pagroti kažkokią dainą, jis pasiima ją ir pagroja. Kol mes jų nemokom, pradedam groti dainą, sutinkam barė akordą, oi, sakom, nesunku, ir iškyla, ledam gitarą į šoną. Dėl prisiminkite, barė nėra taip sunku, bet tada tenka su vienu pirštu prispausti kelias stygas. Gali būti net su dvigubinti ar trigubinti barė, kada su vienu pirštu spaudžiam 2 stygas, su kitu 2 stygas ir su trečiu dar. Kas jūs šito nesutiksite, tai pakankamai yra tai, vėlgi daugiau subtilesniai, apželiniai ir akademiniai muzikoje sutinkama paprastoji populiarioji muzikoje su dvigubintų, trigubintų barė praktiškai nenaudoja. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvę knygą įsigyti arba individualias pamokas.